No rush, go on, move back and forth, push and shove. Make your peace and love, center peace and gloves. Now you got a deal right now. Sveiki visi. Noriu pakviesti jūs į Garage Motor Show renginį. Tai yra automobilių mylėtojų sezono atidarymas, kuris vyks gegužės 13 dieną Alytaus mieste, kur išvysite begalę įvairių, įdomių, išskirtinių automobilių. Jeigu turite mylimą savo transporto priemonę, kurią rūpinatės ir kurią norite parodyti, užsiregistruokite ir sudalyvaukite. Visą informaciją rasite nuorodoje, taigi iki pasimatymo. Peace and love, center peace and now you got a deal right now. No rush, go on me, back and forth, push and shove. Make your peace and love, center peace and gloves. Now you got a deal right now.